Garbėzui Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiam visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks trečiadienį, vasario 24 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikite džiaugsmingai viešpačiai giedokim, šaukim iš džiaugsmo mūsų išganimo uolai, dėkodami eikim jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmes. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Juk viešpats didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausuma padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime kniupsti, klopkime prieš viešpatį mūsų kūrėją. Juk jis mūsų Dievas, mes auta, kurią įsigano, kaimenė, kurią įsiveda. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. O kad išgirstumėte šiandien, ką jis byloja, nebūkite kieto širdžiai kaip prie Meribos, kaip dykumoje Masos diena, gundė mane ten jūsų senoliai. Jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Per 40 metų atgrasai toji karta man buvo, tariau tai žmonės, kurių širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėl aš rūščiai prisiekiau, jie niekada neįžengs į mano atilsio kraštą. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Garbė Dievui Tėvui, Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Teisybė saulė, Kristau, jau sklaidykis sielos sutemas, šviesa dorybių ten sugrįž, nes žemė dieną gražiai. Laiminga laiko dovanok, širdim suteikia atgailą, tai jas maldoj panirusias, gerumas tavo perkeičia. Padėk atgailaujantiems, iškes visus nepriteklius, nes tavo didžios dovanos kaltybių naštą lengvina. Diena tavo ištirti, atgyja visą tavyje, ir mes šią dieną džiaukimės, malonint grįždami prie ją. Trejybė gailestingąją, pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti, jei naują giesmę giedame. Amen. Tavo šviesoje, Dieve, regėsime šviesą. Tavo šviesoje, Dieve, regėsime šviesą. Giliai širdyje nedorėliui nuodėmė šnapžda, nes jų mintise nėra Dievo baimės. Jisai apie save taip gerai mano, jog tikisi kaltę nuslėpti ir bausmės išvengti. Kalba jo, piktai ir apgaulinga, neturi išminties ir gerą daryti nemoka. Dar guolyje blogis surezgęs, kreivų keliu jis kreivoja, ir to, kas piktybė nevengia. Viešpatė, tavo gerumas dangų parėmęs, o ištikimybė debesis siekia. Tavo teisumas kaip Dievo kalnynai, tavo sprendimai lyg jūros gelmės, viešpatie, tau rūpi žmogus ir gyvūnai. Dieve, koks brangus tavasis gerumas, tavo sparnų pavėsi, mes užuovėje randam. Vaišinamės tavo namų valgio gausybė, girdai mus iš savo gerybių upės. Tu esi gyvenimo šaltinis, tavo šviesoje regime šviesą. Siūs savo ištikimąją meilę tave pažinusiems ir teisumo visiems yra širdžiams. Tai nepasivėja manęs įžūlėjo koja, o nedorilio ranka manęs te nestumdo. Antai piktą darę knipsti sukniubo, parblokšti jie atsikelt nebegali. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir pramžius. Amen. Tavo šviesoje, Dieve, regėsime šviesą. Viešpatie, tu esi didis, nuostabus savo galybė. Viešpatie, tu esi didis, nuostabus savo galybė. Pradėkite giesmę Dievui, būgneliais su žvangučiais giedoti, giedokite viešpatie šlovį su simbolais. Giedokite jam naują giesmę,
aukštinkite jį ir šaukitės jo vardo. Nes Viešpats yra Dievas, triuškinantis kautynių garikiuotę ir statantis savo tautoje savo stovyklą, ir jis mane išgelbėjo iš engėjų rankos. Naują giesmę savo Dievui gėdosiu. Viešpatė, tu esi didis ir garbingas, nenugalimas, nuostabus savo galybė. Visi tavo kūriniai tau te tarnauja, nes tu tarei ir jie atsirado. Siuntėjai savo dvasę ir sukurti jie buvo. Nėra kas pasipriešintų tavo balsui. Kalnai iš pamatų bus išjudinti, tarsi vandenys, nuo tavo žvilgsnio tirps uolos lyg vaškas. Bet tiems, kurie pagarbiai tavęs bijo, esi be galo gailestingas. Garbė Dievo Dievo Sūnui šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Viešpatie, tu esi didis, nuostabus savo galybė. Džiaugsmo valiavimais šlovinki Dievą. Džiaugsmo valiavimais šlovinki Dievą. Plokite iš džiaugsmo visos tautos. Džiaugsmo valiavimais šlovinki Dievą. Viešpats aukščiausiasis pagarbų šiurpą kelia, jis didis visos žemės karalius. Tautas jis privertė paklūsti, paklūpdė gentis mums po kojų. Paveldą mums jis išrinko, pasidžiavimą savo tautos, kurią pamilo. Dievas žengia, gaudžiant šūkniams džiaugsmingiams, viešpas lydimas ragų gaudimo. Gėdokite šlovinimo giesmės Dievui, gėdokite šlovinimo giesmės. Gėdokite šlovinimo giesmės mūsų karaliui, gėdokite šlovinimo giesmės. Juk Dievas, visos žemės karalius, gėdokite jam šlovinimo himną. Dievas visoms tautoms viešpatauja, Dievas sėdi šlovų šventajame soste. Su Abraomo Dievo tauta susirinko tautų kilmingieji. Juk žemės skydai priklauso Dievui, jis iškilus ir garbingas. Garbė Dievui Tėvui Sūnui šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Džiaugsmo valiavimai šlovinki Dievą. Viešpats tavo Dievas išsirinko iš visų žemės tautų tave, būti jo branginama tauta, nes Viešpats mylėjo jūs ir laikėsi priesaikos, kuriais buvo davęs tavo protėviams. Viešpats išvedė jūs galingą ranką ir atpirko tave iš vergijos namų, iš faraono Egipto karaliaus rankos. Todėl žinok, kad Viešpats tavo Dievas yra Dievas, ištikimas Dievas, kuris ištikimai laikosi sandoros su jį mylinčiais ir vykdančiais jo įsakymus, lyg tūkstantosios kartos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Ir kalbų apgaulingų. Nuo medžiotojų kilpos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir šventai dvasiai. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Ši pikta ir neištikima karta reikalauja ženklo. Bet nebus jai duota kito ženklo, tik pranašo Jono ženklas. Šlovė Viešpačiui Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą savo tarno Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos be baimės jam tarnauti. Šventumu ir tiesumu jo akivaizdoje per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiojo pranašu, nes tu esi pirma Viešpatie, jam kelio nutiesi. Tu mokėsi žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmių atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviesų tūnačio tamsoje ir mirties sunksmėje, kad mūsų žingsnis pagreitų ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar su amžių samė. Ši pikta ir neištikima karta reikalauja ženklo, bet nebus jai duota kito ženklo, tik pranašo Jono ženklas. Mūsų išganimo teikėjas panorėjo, kad žmonės jame taptų naujais kūriniais ir visa būtų atnaujinta. Su gyva viltimi jo prašykime. Atnaujink mūsų Viešpatį savo dvasia. Atnaujink mūsų Viešpatį savo dvasia.
Viešpatė, tu pažadėjai naują dangų ir naują žemę. Nuolat atnaujink mūsų savo dvasę, kad galėtume amžinai tavimi džiaugtis dangaus Jeruzalėje. Atnaujink mūsų viešpatė savo dvasę. Padėk mums darbuotis kartu su tavimi ir gaivinti pasaulį tavo dvasę, kad šioje žemėje kurtume teisingumo, meilės ir taikos miestą. Atnaujink mūsų viešpatė savo dvasę. Padėk mums atsikratyti bet kokio tingumo ir vangumo. Išmokyk džiaugtis amžinosiomis dovanomis. Atnaujink mūsų viešpatė savo dvasę. Gelbėk mus nuo pikto ir nuo vergavimo tuštybei, užtemdančiai visą, kas gera. Atnaujink mūsų viešpatė savo dvasę. Trumpoje tyloje sakykime savo asmeninės prašymą, trimaldavimus Dievui. Atnaujink mūsų viešpatė savo dvasę. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Maloningasis viešpatė, įvertink savo tautos atsidavimą, padėk mums susitvardymo apvalyti kūną gerai darbai, sutiprinti dvasę. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena viešpatauja per amžius. Viešpats mums te palaimina, atsisako nuo visokio blogo ir tu nuvedi amžiną gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.